Labą dieną visiems. Šiandien turim 110 užsiėmimą. Praeitą kartą pradėjome kalbėti apie Lietuvos ūkį ir visuomenį 19 amžiaus viduryje. Šį kartą pratęsime pirmiausiai apie Katalikų bažnyčios vaidmenį. Taigi dauguma Lietuvos gyventojų sudarė katalikai. Katalikų bažnyčia buvo svarbi visuomenės gyvenimo jėga. Carai siekė apriboti bažnytinės veiklos laisvę. Unitai prievarta verčiami stačiatikybę, katalikų kunigams draudžiama krikštyti mišrių santuokų vaikus, mėginta įvesti griežtą pamokslų kontrolę. Kita vertus, ši rusų valdžios akcija privertė katalikų bažnyčią keisti santykius su rusų valdžia ir pačiai atsinaujinti. Griežta rusų valdžios politika Lietuvos katalikų atžvilgių kritikavo ir popiežius. Carui Nikolajui I sušvelninus antikatalikišką veiklą susidarė galimybės Vilniaus vyskupystės vadovu tapti Vaclovui Žilinskiu, žemaičių Motiejui Valančiu. Nors vyskupas Valančius buvo tik vienos, tai yra žemaičių vyskupystės vadovas, tačiau jo veikla turėjo įtakos visai Lietuvai. Valančiaus pastangomis pasikeitė Lietuvos dvasininkijos sudėtis, jos kultūrinis lygis ir veikla. Jis išugdė naują klierikų kartą, kuri vėliau prisidėjo prie katalikų bažnyčios atsinaujinimo. Bažnyčios atsinaujinimas, posūkis į liaudį, sutapo su lietuvybės idėjų plitimu. Nuo pat ganytojiškos veiklos pradžios Valančius rūpinosi, kad kunigai visoje vyskupystėje mokėtų lietuviškai ir su liaudimi kalbėtų jos kalba. Svarbiausiose parapijose vyskupas stengėsi paskirti savus seminarijos auklėtinius, kurie turėjo pakeisti lenkiškai kalbančius kunigus. Ypač buvo palaikomi jauni kunigai, prisidėję prie lietuviškų knygų rašymo ir leidimo. Valančius darė didelį įtaką visam lietuvių tautiniam sąjūdžiui, kurio priešakyje buvo Daukantas. Varniuose susibūrė dauguma lituanistinio sąjūdžio veikėjų, ne vien kunigų, bet ir pasauliečių. 1834-1850 metais Daukanto aplinkoje buvo subrandinti ne tik pradinio lietuviško švietimo, bet ir vidurinėje ir net aukštojo mokslo planai. Žemaičių akademija, kabutiks. Tačiau pasaulietinė ir bažnyčios šviesuomenė skirtingai įsivaizdavo akademijos veiklą. Valančius norėjo, kad akademija ruoštų naujus katalikų dvasininkus, Daukantas įsivaizdavo akademiją kaip mokslinį lituanistikos centrą, kur būtų ruošiami istorijos ir kalbos darbai. Valančius Varniuose bandė įkurti kabutėse mažąją akademiją. Rusų valdžia puikiai suprato, kad vėliau iš jos galėjo išaugti žemaičių dvasinę akademiją, ir šiuos planus uždraudė. Apie kultūros raidą 1831-1863 metais. Šiuo laikotarpiu kultūrinio gyvenimo sąlygos Lietuvoje labai pablogėjo. 1832 metais buvo uždarytas Vilniaus universitetas. Po dešimtmečio toks pat likimas ištiko Vilniaus medicinos chirurgijos bei dvasinę akademiją.
Lietuvos kultūrinį gyvenimą formavo kelios kultūros ir mokslo draugijos. Pirmiausia, Vilniaus medicinos draugija, kuri buvo bene vienintelė krašto visuomeninė mokslinė draugija, įsikūrusi ir pradėjusi veikti imperatoriškoje Vilniaus universiteto aplinkoje. Tai sąlygojo gydytojų, anuomet labiausiai organizuotos ir susitelkusios inteligentijos grupės vaidmuo. Gydytojai ne tik dirbo medicinos srityje, bet ir įsitraukė kultūrinį gyvenimą. Įspūdingo Lietuvos kultūros gyvenimo įvykių, garsiojo leidinio kabutėse Vilniaus albumas, organizatorius buvo medikas Jonas Kazimieras Vilčinskis. Daug jo kolegų dirbo literatūros, dailės, muzikos srityse. Reikšmingas įvykis buvo ir 1855 metais įkurta Vilniaus archeologijos komisija bei Senienų muziejų. Šios organizacijos veiklos rytis buvo labai įvairius. Komisija domėjosi istorija bei archeologija, literatūra, daile, architektūra ir net gamtos mokslas. Tai atspindėjo šviesuomenės norą į vieną draugiją suburti visas intelektualiasias pajėgas. Mokslinėse komisijos tyrinėjimuose dominavo politinės krašto istorijos, o ne lietuvių kalbos ir tautosakos dalykai. Į Vilniaus archeologijos komisiją buvo išrinkti Valančius, Ivinskis, Akelaitis ir kiti žinomi lietuvių visuomenės veikėjai. Tačiau Daukantas, jo knygų būta komisijos bibliotekoje, nebuvo priimtas. Matyt todėl, kad komisija ignoravo lietuvių kalbos ir tautosakos tyrinėjimus. Lietuvių kultūros centrai po sukilimų dėl rusų represijų buvo išblaškyti. Jie formavosi ir pačioje Lietuvoje, ir toli nuo jos, ypač Rusijos imperijos sostinėje Sankt Peterburge. Lietuva prijungus prie Rusijos, šiame mieste prasidėjusi lietuvių inteligentijos veikla itin išsiplėtė nuslopinus 1830-ųjų, 1831-ųjų metų sukilimą. Dalis inteligentų, negalinčių pragyventi Lietuvoje, čia ieškojo tarnybos arba buvo priversti išvykti iš gimtinės rusų valdžios įsakymą. Sankt Peterburgo lietuvių kultūros centras rūpinosi lietuviškų knygų leidybą, parapinių mokyklų steigimu, lietuvių liaudės kūrybos rinkimu bei tyrinėjimu. Šiame mieste Daukantas parašė brandžiausius veikalus, Valančius rengė kabutėse žemaičių vyskupystę. 19 amžiaus viduryje ėmė ryškėti varnių reikšmė lietuvių kultūriniam sąjūdžiui. 1845 metais varnių dvasinės seminarijos rektoriumi buvo paskirtas Valančius. Jis pasiekė, kad seminarijos profesoriai taptų lietuvių raštijai nusipelnę žmonės. Varnių kultūriniam branduoliui priklausė mokytojas iš Rietavo, pirmųjų periodinių lietuviškų kalendorių leidėjas Laurynas Ivinskis, rašytojas Antanas Baranauskas, kabutėse Anykščių šilelio eilėmis puošęs kalendorių puslapius. 1853 metais Valančiaus dėka Varniuose buvo atidarytas garsaus Vilniaus spaustuvininko Adomo Zavadskio knygynas, anuom metu didžiausia Žemaitijoje. Ivinskis prie knygyno įkūrė skaityklą, iš kurios aplinkiniai galėjo parsinešti knygų į namus. Varniuose buvo sumanyta leisti pirmąjį lietuvišką laikraštį kabutėse Aitraktas, tačiau valdžia nesutiko. Kitas lietuvių inteligentų būrelis apsistojo gydytojo Petro Smuglevičiaus nuomojamame Svirlaukio dvare.
tai yra prie Jelgavos Kuršo gubernijoje. Jame įsikūrė iš Varnių pasitraukęs Daukantas Akelaitis. Čia buvo brandinama mintis leisti lietuvišką laikraštį kabutėse pakeleivinis. Smuglevičiui pavyko suburti keletą turtingesnių Lietuvos dvarininkų bendram kultūros rėmimo darbui. Tai buvo bene pirmasis kolektyvinio mecenavimo atvejis seno meto Lietuvoje. Kultūros židiniai anuo metu ruseno daugiausia Lietuvos provincijoje. Vilnius buvo oficialiosios bajoriškosios kultūros centras. Spaustuvės, bibliotekos, teatrai, periodinių leidinių redakcijos ir intelektualų salonai buvo skirti diduomenei. Čia viešpatavo lenkų kultūra, skambėjo lenkų, žydų, rusų kalbos. Per visą XIX amžių nė vienoje Vilniaus bažnyčioje nebuvo lietuviškų pamaldų. Bandymas Vilniuje sutelkti įsisklaidžiusius valstietiškos kilmės lietuvių šviesuolius yra susijęs su Mikalojaus Akelaičio veikla. Jis tikėjosi vieno Vilniaus archeologijos komisijos vadovų Kirkoro pagalbos, leidžiant kabutėse liaudės bibliotekos leidinį. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai papasakokite apie katalikų bažnyčios vaidmenį. Pateikite pavyzdžių įrodančių katalikų bažnyčios svarbą tuo metu visuomenėje. Pasakokite ir pateikite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie kultūros raidą 1831-aisiais. 1863 metais. Kas formavo Lietuvos kultūrinį gyvenimą 1832 metų? Kaip manote, kodėl? Pasakokite ir atsakykite, remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.